Meninės gimnastikos atstovas Diamond Show sugebėjo pakerėti visą Lietuvą. Prieš 4 metus Lietuvos talento superfinalą pasiekusios merginos jau pelnė daug tarptautinių apdovanojimų. Šitoje veikloje dalyvauja 10 merginų, o ir simboliškai šios skaičiuoja 10 savo gyvenimo metus. Grupės vadovė Irma Kopanivaitė Kamarūnienė teigia, kad grupė jos idėja. Pati dirbau cirke, tikrų tikriausiam cirke, vienam kitam ir... Kažkaip atėjo savaime tas toksai, nežinau, pojūtis, noras nepriklausyti niekam, turėti savo kolektyvą, turėti darbą, kuris būtų principe panašus į cirką, bet tuo pačiu ir labai labai skirtingas. Elementariai netgi tokiam smulkmenam kaip darbas be gyvūnų, švara ir taip toliau. Tai žodžiu, to eigoje taip po trupučiuką žingsnelis po žingsnelio ir gavosi, kad... Priejau prie to, kad susiradau kolegę, ją pasikalbinau, jinai buvo buvusi gimnastė. Tada atsirado pirmieji pasirodymai, prie mūsų prisijungė vėliau dar kita kolegė iš cirko ir, nu, žodžiu, taip ir užsivirė viskas. Pasak vadovės, šokėjams visada norisi padaryti savo programą kuo geresnę ir įspūdingesnę. Labiausiai dabar į atmintį krenta pasirodymas Lietuvos talentų, kurį mes darėm, ne paskutiniais, o prieš tai šį metais. Mes finalai kūrėm pasirodymą ale sapno motyvais. Ir ten buvo personalizuota viskas, buvo kūno transformacijos šou, buvo miegančioji gražuolė ir buvo... belnės personažas. Tai, žodžiu, visa ko eigoje buvo išmąstymas toks, kad mėgančioji gražuolė, žodžiu, sušoka savo dalį, jis susapnuoja sapną ir tas sapnas iš tikrųjų yra ne per gerąją prizmę, ten, žodžiu, ją užgrobė, įsitraukė į vidų ir jinai pati tampa viso to dalimi. Lūžiai ir kitos traumas mergino komandoje – dažnas reiškinys, tačiau noras parodyti save nugali viską. Mes ruošėmės su viena iš merginų naujam pasirodymui ir jinai ten tokį super grandiozinį žodžių triuką bandė atlikti, būdama burbulo viduje. Tai finalas buvo toks, kad pirmas kartas pavyko, antras kartas nebepavyko ir buvo lūžusi nosis. Mes kitą dieną turėjom dirbti operoj pajacai Klaipėdui. Tai buvo labai liūdno žinios, kad jau kaip ir vis tiek lūžis, viską reikia iš esmės labai staigiai pakeisti ir taip toliau. Bet mergina turėjo labai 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 didelį norą pasirodyti toje operoje ir mes susidėliojame taip, žodžiu, kad jinai vis tiek ten dirbtų. Diamond Show ateities planuose, naujas TVT Show burbulas ir kiti vasaros darbai.